Labas rytas, tariu muzikų šeimynai. Šįryt mūsų studijoje vieši Turil ir Povilas Sirist Gelgota iš Norvegijos. Kaip reikėtų jūs vadinti? Norvegiškai lietuvišką šeimyną ar lietuviškai norvegišką? Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Na, išduokit paslaptį, kiek metų, pone Povilai, jūs Norvegijoje gyvenate? Aš atvykau į Norvegiją 2000-aisiais, tai kiek čia dabar jau 13? Ir visiškai jaučiatės ten kaip namie. Sakote, važiuoju namo, tai važiuoju Norvegijon? Su kiekvienais metais tai tampa vis labiau ir labiau mano namai, be abejonės. Ir pradžioje jaučiausi svečias, o dabar praėjus 13 metų ten tai mano šeima, mano draugai, mano darbas, mano vaikai, mano, tai yra mano namai, be abejonės. Bet ten, kur užaugęs, iš ten, kur kilęs, vis tiek visada lietuvis pusė. Beje, Turil, jūs kalbate lietuviškai. Na, kas paskatino išmokti lietuvių kalbą? Povilas. Ar sunku buvo? Ar bendraujate lietuviškai tarpusavyje? Mes bendraujam lietuviškai ir mūsų vaikai irgi išmoksta lietuviškai. Koks jūsų įspūdis apie lietuvių kalbą? Sudėtinga, klampi. Ne, sudėtinga, bet man labai gražiai kalba. Labai gražiai. Apkalbant apie patį kūrinį, kuris skambėjo, na, nukėlė kažkur Norvegijos fjordus, tai būtų tradicinės norvegiškos muzikos pavyzdys, na, bent jau istoriškai? Tai yra, mes dažnai grojame tokius kūrinius. Tai yra šiuolaikinis kūrinys, kompozitorius, kuris gyvena dabar, bet jis yra pagrįstas senovinio norvego psalmio, liaudės melodija. Tokios senosios muzikos, pavadinkim, ar ne, skambesys toksai, taip. Jums artimas, dažnai atliekate? Be abejo. Labai mums patinka, labai. Sugrįžtate į Lietuvą, na, festivalin sugrįžimai, neveltų jie taip ir pavadinti, nes šis festivalis į Lietuvą sutraukia būtent svetur gyvenančius muzikus, lietuvių kilmės muzikus. Povilai, ar jums, na, svarbu pasirodyti tėvynėje vis, sugrįžti į scenas galbūt kažkurias, kur, na, seniau koncertuodavo? Per tuos 13 metų iš tikrųjų mes labai nedaug grojom Lietuvoje ir tai buvo sąmoningas pasirinkimas, nes buvo labai gera. Mes daug Lietuvoje būdavom, vasarą, pavyzdžiui, visą mėnesį, liepos mėnesį, kiekvienais metais. Bet tiesiog tai buvo labai gera atvažiuoti pas mamą, pas gimines, pas draugus ir nejausto tokio koncertinio pasitempimo ir tiesiog jaus, kad tai yra tokie šilti namai. Bet 2017 metais visi atsitiktinai buvom pakviesti į festivalį iš arti Kaune, šiuolaikinės muzikos festivalį. Ir kažkaip toks geras prisiminimas nuo to viso, kažkaip staiga buvo gera eiti tomis mano tėviškės gatvėmis ir jaustis, kad aš turiu, einu ne kaip turistas, bet su tikslu. Einu į repeticiją, repetuosiu, grosiu ir buvo labai šiltai priimtas ir tai man davė tikrai tą didelį norą sugrįžti. Galbūt ne fiziškai, dabar mano šeima tenais ir visas gyvenimas tenais, bet kaip menininkas, dabar juk kelionės nebebrangios, galima tiesiog keliauti ir tas, kad festivalis sugrįžimai mus dabar pakvietė, tai mums duoda tikrai tokį labai gerą startą, labai gerą pradžią, mes esam labai dėkingi už tą pakvietimą ir labai džiaugiamės, kad galime. Su kokia programa grįžtate į sugrįžimus? Pasirodysite, žinau, kad su fortepionininku Aleksandru Vizbaru. Taip. Tiesiog ta programa yra, bandom save parodyti, arba kaip muzikantai, bandom publikai suteikti kuo įvairesnį koncertą. Taip, kad tai bus šiuolaikiniai kūriniai, tai bus lietuviški, pavyzdžiui, Fausto Latena, Ugningas pasodoblis, tai bus šis kūrinys, tai bus barokinis prancūzų kūrinys, tai bus Rasos Bartkevičiūtės, Šuberto, Piecolos. Taip, kad tiesiog netgi sunku pasakyti, nes labai įvairu. Ar dažnai jums tenka groti, vat užsimenėte, ar ne, lietuvišką muziką, lietuvių kompozitorių muziką? Turil gal jūs? Taip, mes labai dažnai grojam, veik kiekvienam koncerte. Kas jūsų favoritas? Ką labiausiai mėgstate atlikti? Iš šitos programos? Na, kad ir iš šitos. Gal iš šitas kūrinys, kuris mes dabar atlikom. Jis dar ilgesnis, čia buvo pirma dalis ir jis man labai gražus. Na, toks svajingas, aš manau, rytui svajingam labai gražiai suskambėjo. Povilai, jūs mokėtės Lietuvoje, Paryžiuje, taip pat Londone, Osle. Ką muzikui atlikėjui reiškia tokia gausi tarptautinė patirtis? Mano supratimu, tai reiškia labai daug.
Nes kaip vienas žymus kritikas Norvegijai pasakė, kad klasikinė muzika, tai nėra, tam reikia subręsti. Tam reikia labai didelio žinių bagažo. Ir jeigu pirštai greitai bėgioja ir technika yra puiki, tu nesi dar menininkas. Taip kad ta patirtis, kai tie patys dalykai pasakomi daug skirtingų būdų ir paskatina tave atrasti tavo būdą, tai yra be galo vertinga kaip menininkui. Taip kad aš jaučiu, kad mane tas labai praturtino ir aš labai džiaugiuosi, kad aš būtent taip dariau. Aš žinau, kad įkūrėte styginių duetą Duo Oktavą. Ir, na, be kita ko dirbate Oslo filharmonijos orkestre, na, taip atrodytų, kad, na, Norvegijoje tai tikrai muzikantams netrūksta veiklos. Kaip kam? Visur reikia išsikovoti savo vietą. Mat, Norvegija tai yra galbūt daugiau negu Lietuva, aš įsivaizduoju, daugiau tokia atvira vakarietiška erdvė. Ir, aiškiai, pavyzdžiui, dabar buvo laisva pozicija violončelės vieta. Tada ateina šimtas paraiškų iš Australijos, Japonijos, iš Anglijos, Amerikos, iš visur. Ir ta prasme, tai yra konkursas didžiulis. Ar dažnai tenka šeimininiam duetui koncertuoti, pasirodyti, tarkime, na, Norvegijai? Taip. Mes skrojom tik dviesi, gal porą kartų per pusmetį. Bet labai dažnai irgi grojom ar su gitara, ar mes pridedam smuiku, ar dažnai irgi smuiku ir gitara. Arba su pianinu, arba tai, kad ar pasikviečiam draugų. Ar šeiminiškumas padeda duetams, na, būti labai darniems, ar kaip tik tenka ieškoti sprendimų ir galbūt pasakoma daugiau, negu pasakytum kolegai? Tas tai be abejonės, bet mes jau 16 metų gruojam kartu, taip kad mums iš tikrųjų labai lengva bendradarbauti. Nereikia daug kalbėti. Išvykti, tik jūs suprantat vienas kitą. Dabar nebereikia tiek daug kalbėti, nebent aš norėčiau pakalbėti. Žinau, kad dar be kita ko dainuojate. Jo, čia mano toks paskutinių metų toks atradimas. Aš šiek tiek studijavau dainavimą jau akademijoje čionais. Tokį antrinį dalyką. Bet viskas prasidėjo nuo to, kad vienam iš tokių lengvesnės programos koncertų Norvegijoje jie pagidavo ir mes atlikom padariu anžuotę Lietuvių liaudės dainų. Ir džiaugsmai, ir trupučių ir nusivylimai buvo daugiau pagirimų už tą dainavimą negu grojimą. Tai galvojau, vietoj to, kad nusivilti, gal reikia pasistengti kai kuriuose koncertuose paįvairinti. Ir pavyzdžiui, šiame koncerte tai bus šiuolaikinis kūrinys, specialiai parašytas man Dalios Raudonikytės, Norvegijoje gyvenančios lietuvės. Ir tenais tai yra šiuolaikinis kūrinys, bet jis naudoja balsą tame kūrinė. Tai solo altui, bet su balsu. Tai tenais, pavyzdžiui, bus tokiu būdu panaudojamas balsas. Ar patys nekuriat? Gal jau klausiu, galbūt patys kuriate su teiginiu? Ne, kol kas dar ne. Ar būtų minčių? Aš jaunystėje kažką ten bandžiau, bet aš jaučiau, kad viską, ką aš sukuriu, tai yra kažkoks pakartojimas to, ką aš girdėjau. Toks pavojus, kad kai orkestrai ypatingai groja tos... Bendrai mes grojom kokie 100 koncertų per metus ir kažką originalaus, aš jaučiu, kad tai bus toks truputėlį pakartojimas. Daug aranžuoju, daug pritaiko mūsų sąstatai. Kas skambės dabar? Koks kūrinys? Dabar mes... Buvo Mokie. Prancūzų baroko kompozitorius. Aha, tai žodžiu, jisai taip pat bus sugrįžimų festivalyje, skambės. Taip, jis taip pat. Na kągi, ačiū Jums, gražios viešnagės Lietuvoje, lauksim jums. Sugrįžtant, o tie, kas myli klasikinę, šiuolaikinę muziką išgirs, būtent šį šeimininį duetą Turil ir Povila Siris Gelgotas Lietuvoje Rotušėje. Ačiū Jums. Ačiū. Thank you.